kas turėtų pasikeisti Lietuvoje, kad mes lietuviai grįžtume atgal į Lietuvą, tai pirmiausiai, manau, žmonių mentalitetas, kad jie mus priimtų tokius, kokie mes esam, nes mes jau esam šiek tiek pasikeitę, mūsų mąstymas yra šiek tiek kitoks, mes esam daugiau laisvesni ir manau, kad turėtų iš tikrųjų būti darbų. Turėtų Lietuva, manau, stengtis viską daryti, kad pritraukti turistus, nes mūsų Lietuva yra tikrai nedidelė šalis, kuri turi gražių visokių tai, ką parodyti turistam. Ir daug tokių mažų šalelių gyvena būtent iš turistų. Ir aš manau, kad tikrai reiktų sureguliuoti maisto kainas, bent jau būtiniausius produktus, tokius kaip pieno produktai, duona, varškė turėtų tikrai būti daug mažesniam kainom, kad žmonės galėtų maitintis, bent jau būtiniausius tuos, ar ten kokius rūbus padaryti irgi pigesnius, kažką tai sureguliuoti, kad žmonės tikrai taip nedėjuotų. Taip pat su medicina, vaistais irgi reiktų, manau, pensininkam padėti, čia turėtų būti labai didelė pertvarka padaryta, kad sugrįžtų imigrantai atgal namo į Lietuvą.